I have no statement because I just arrived and my mission starts today. So it will be very difficult to share with you some preliminary, comments. But to be very frank, the main purpose for this visit is first, I'm not here to do an inspection or control. The main important thing is really to have many dialogue and meeting many key stakeholders involved, in child. You let me know when I am going too quick. In child protection, more specifically and more widely, child protection and well-being, and to have a better understanding of what is working, but also how we can move forward regarding the next step. You want me to stop? Let me know. Because, Tai labai ačiū Monikai, garbė apsilankyti čia. Ir Monika yra ne tik ministrė, bet ir labai arši vaiko teisių gynėja. Aš savo ruožtu šiandien nesu pasiruošusi pranešimo, nes ką tik atvykau į Lietuvą ir mano misija prasideda tik šiandien, tad sunku pateikti kažkokius išankstinius komentarus, tačiau noriu iš karto pabrėžti, kad mano vizito tikslas nėra kažkokia inspekcija ar kontrolė. Mes siekiame kuo daugiau susitikimų suorganizuoti su institucijomis, su vaiko teisių apsaugos institucijomis, taip pat užmegzti kuo daugiau dialogų ir tuo pačiu išsiaiškinti ne tik kokie mechanizmai veikia, bet ir kur būtų galima patobulėti. But I can share with you, what some key achievements, I am visiting the world, many countries, and I'm following what is going on worldwide. And I can tell you, for the moment, what I saw and what I read, and also what regarding also the recent deep dives that you did, I think you have some key achievements that need really to be highlighted. And the first for me is really seeing, spending, budget and domestic expenditure in social services with big S, including, child protection, child well-being, and well-being of their caregivers as a key investment. And this is one of my really big advocacy, and I'm really happy to see that it's working here. The other key element for me is not only about services and institutions, it's about human, and it's about the social workforce and all the frontline workers. And really, I am impressed by all the work done regarding the fact to strengthen all the people who are intervening, in many at municipality level, because I'm not speaking about what is going on in the capital, but also where people are living, and all these things currently where you are investing in social workers who are identifying and working closely with, children and families. And the last point that made me also happy, and to make sure that for me it's really a strong signal, that because of all this mechanism, child helpline, having these people working, with these children, families who are in difficulties, you have also an increase of reporting of violence against children. And I think this is really important because it means not that violence is increasing, maybe, but in the same time, what it means for me, that the responses and the reporting mechanism in place are working, and there is a trust on it. And the last point is, for me, what is important is how we can make all these things that they are working on very strongly and with a comprehensive approach and with a child-centered approach and a people-centered approach are becoming sustainable and reaching, all the people, to avoid all these social disparities and geographical disparities. Bet galiu pakalbėti šiek tiek apie keletą tokių svarbiausių pasiekimų. Tai aš pati lankausi daugybėje pasaulio šalių, seku situaciją, kas vyksta. Na ir iš to, ką mačiau Lietuvoje, iš to, ką skaičiau, tai galiu paminėti keletą tokių pagrindinių dalykų, ką jūs pasiekėte. Tai visų pirma, jūs tikrai skiriate atitinkamus išteklius, įskaitant ir finansinius išteklius socialinėms paslaugoms ir socialinėms paslaugoms iš didžiosios P raidės, nes jūs rūpinatės vaiko gerovę, globėjų gerovę ir tai yra labai gerai. Džiaugiuosi, kad šie mechanizmai veikia. Kitas svarbus dalykas, požiūris, kad centre yra ne institucija, o žmogus.
ir kad socialiniai darbuotojai yra didžiausias turtas, kad pirmosios grandies darbuotojai, tie, kurie pirmiausia turi reaguoti į įvairius įvykius, jiems skiriama labai daug dėmesio, investuojama į jų gerovę ir labai svarbu, kad situacija sustiprėjo ne tik sostinėje, tačiau ir įvairiose mažesnėse savivaldybėse. Taip pat labai svarbu pažymėti, kad atsirado nauji įvairūs mechanizmai, pavyzdžiui, vaiko pagalbos linija, taip pat mobiliųjų komandų vizitai ir dėl to padaugėjo pranešimų apie smurtą prieš vaikus. Ir tai nereiškia, kad smurto daugėja. Galbūt taip yra, nežinau, bet savaime tai to nereiškia. Savaime tai reiškia, kad daugėja reakcijų į tokius įvykius, tokie įvykiai nebėra toleruojami. Ir galiausiai manau, kad reikia kalbėti apie tvarumą, kaip bus įgyvendinamos tokie mechanizmai, kad visų jų centre turi būti vaikas. Ir galiu pasakyti, kad pasiekimai šioje srityje tikrai yra puikus ir tikrai įdėta daug darbo. And the last point before giving you, the floor, because it's just the beginning, I think what is important for me is at the end of this visit is really to see how together, building on your experiences, how we can advocate more, mobilize key stakeholders, from government, from civil society, from parliament, but also from municipality level and from children themselves, because for me they are part of the solution and key actors, how we can really move forward investing in these integrated services that include not only the services that are dealt by the Ministry of Social Security and Labor, but education, health, justice, police, and the decentralized level are really seen as an investment. And regarding what is important for us is to make sure that all these services that are clearly defined are based on quality and easily accessible to children. And we were discussing very quickly this morning and before, it's the big challenge for many countries is how we can avoid to have services in many places and people are running and looking for them, and how we can have this one-stop, block when people and those who are the most vulnerable children and families can really reach and have access to these services. And it will be really the last point. This year, the country is presenting its second voluntary national review regarding the implementation of Agenda 2030. And I think investing in children, investing in people, it's really needed more than ever if we need to achieve the Agenda 2030. And I remind you, in the Agenda 2030 is leaving hunger behind, leaving poverty behind, leaving violence behind, leaving disparity behind, leaving gender discrimination. We have less than 7 years that are remaining. And I think by investing in people is also showing that it's really, we can accelerate the Agenda 2030 implementation. Over to you. Ir paskutinės keletą pastabų prieš perinant prie klausimų ir duodant žodį jums, tai manau, kad svarbu, jog po vizito galėtume matyti, kaip galime mobilizuoti įvairius išteklius, ne tik tuos išteklius, kurie yra socialinės apsaugos ir darbo ministerijos kompetencijoje, bet taip pat tuos, prie kurių gali prisidėti pilietinė visuomenė, parlamentas, savivaldybės, patys vaikai galų gale, juk jie irgi turi balso teisę, jie irgi yra sprendimo dalis. Ir investuodami į tokias integruotas paslaugas turime atsižvelgti ir į švietimo paslaugas, medicininės paslaugas, teisinės paslaugas. Į visą tai turime žiūrėti kaip į investiciją. Ir svarbu apibrėžti, kaip galime gerinti kokybę, kaip galime padaryti šias paslaugas lengviau prieinamas. Ir iš vizitų įvairiose šalyse pastebiu, kad labai dažnai tokios paslaugos būna išskirstytos po įvairias skirtingas lokacijas, jos sunkiai pasiekiamos, todėl turime kuo labiau sutelkti dėmesį į vadinamąjį vieno langelio principą, kad tėvai ar pažeidžiamos šeimos, pažeidžiami vaikai galėtų kuo lengviau gauti prieigą prie visų tų paslaugų vienoje vietoje. Ir paskutinis dalykas, šiemet šalys gali savanoriškai pateikti jau antrąją ataskaitą, kaip sekasi įgyvendinti 2030 metų darbotvarkės klausimus. Ir manau, kad
šiuo atveju investicijos į vaikus, į vaiko gerovę yra svarbesnės nei bet kada anksčiau, nes priminsiu, kad šioje darbotvarkėje apsibrėžta visiškai eliminuoti tokias problemas kaip badas, kaip smurtas artimoje aplinkoje, nelygybė, lyčių nelygybė, skurdas. Ir mums liko joms įgyvendinti mažiau negu 7 metai. Taigi, manau, kad investuodami į žmonės ir į vaikus galima gerokai paspartinti šį procesą. Sorry, I have one question for the representative. Only beginning of visiting Lithuania. What challenges have you seen? What do you think in the social care system, and where should Lithuania focus more? What do you think? I think Monica can respond better because I just arrived, but we already discussed regarding, all this. I think what's really is currently done, and it's not an easy task. First, you have many putting, all this social care, child welfare, taking into account also, the child guarantee, what you did regarding the reform of laws, because you have one strong law in the world regarding, prohibiting all forms of violence in all settings. It's easy to tell, but very difficult to implement. And I think what they are doing is amazing, because in the same time, they start standardizing all these services within, this, maybe I am going to have, it's child rights and adoption services under the umbrella, and investing in quality, in the same time supporting the municipalities and all the social welfare centers, and in the same time trying to harmonize all the working methods, because it's not only about paper, it's about lives, so to start working in a different manner. So for me, and more than that, it's with the Ministry of Finance really seeing this as an investment and increasing the budget, domestic budget in social sector. And I think for me these are really strong key message. There are still challenges because you have remote areas, you have disparities, you have many other things, you have violence is increasing because of the availability of mechanisms, but also because of living condition. It was pandemic, but not only. It was you have bullying, cyberbullying, sexual abuse. It's domestic violence. So this is going to continue for the moment, but it needs really more and more investment regarding that. So this, what I am seeing here, is how we can really sustain all that. And the main point for me, what is challenging not only in this country but worldwide, is the world coordination. Because the problem is protecting and ensuring well-being of children. It means investing in society, in families and communities, in education, in health, in justice, in norms, embarking many people and changing mindset. And it cannot be done only by one ministry. And this is really important to see how you can, at high political level, at the prime ministry level, that this become really a strong priority, among others, but a strong priority. Aš galiu papildyti gal šiek tiek. Galiu išversti pirmą. Manau, kad ministrė Monika galėtų atsakyti plačiau, nes aš ką tik atvykau, bet kaip jau kalbėjome, Lietuvai teko nelengva užduotis ir jūs tikrai neblogai dirbate, kalbant apie visas socialinės priežiūros institucijas, vaiko gerovės pasiekimus, taip pat pakeitus šį naują įstatymą, pagal kurį buvo uždraustas bet koks smurtas prieš vaikus. Tad viena vertus tai buvo lengvoji dalis, įgyvendinti bus žymiai sunkiau. Bet taip pat, ką Lietuva daro labai gerai, tai kad buvo standartizuotos visos paslaugos, buvo įvestas vadinamasis vaiko apsaugos ir įvaikinimo tam tikras principas ir vis daugiau investuojama tiek į savivaldybės, kad būtų joms padedama gauti atitinkamų išteklių, tiek į socialinius vaiko priežiūros centrus. Ir labai daug metodų yra veikiančių, taip pat labai džiugu, kad finansų ministerija žiūri į šią problemą kaip investiciją ir skiria vis didesnį finansavimą.
Tačiau be abejo egzistuoja ir problemų, tai tokios problemos kaip nelygybė, socialinė nelygybė, išaugęs smurto kiekis, kaip viena vertus, kaip minėjau, tikriausiai tai yra dėl didesnio reportavimo, tačiau galimai ir dėl prastėjančių gyvenimo sąlygų kai kuriais atvejais, taip pat tokios problemos kaip patyčios internete, seksualinė priekaba ir aišku, tokios problemos niekur artimiausioje ateityje nedings, tačiau reikia negailėti investicijų ir resursų, kad jas kaip nors spręstumėme. Todėl reikia labai tokio visapusiško požiūrio, tačiau manau, kad pagrindinė problema, ir tai nėra Lietuvai ar kuriai nors kitais šaliai konkrečiai būdinga problema, o viso pasaulio problema, tai yra koordinavimas tarp skirtingų paslaugų, nes norint spręsti tokias problemas reikia investicijų tiek į švietimą, tiek į sveikatos priežiūros sistemą, tiek į teisės sistemą ir nepakanka, kad tuo užsiimtų kažkuri viena konkreti ministerija. Tai turi būti klausimas sprendžiamas aukščiausiu politiniu lygmeniu, kad būtų priimami politiniai sprendimai, kad tai būtų valstybės prioritetas. I spoke a lot. Tai aš tik tai trumpai gal papildysiu apie tai, ką mes ir identifikavome kalbėdamos jau šį rytą, bet ir šiek tiek pradėdamos apie tai kalbėti Stokholme, kad mūsų dabar pagrindiniai iššūkiai, kuriuos mes patys matome, tai yra darbuotojų kompetencijos auginimas, visų lygmenų darbuotojų, tiek vaiko teisės apsaugos srityje, tiek socialinių darbuotojų srityje. Tam yra tas įsteigtas ir naujas metodinis centras, auginant pasitikėjimą ne tik institucijomis iš Lietuvos gyventojų, iš pačių vaikų, kurie gali skambinti pasitikėjimo linijomis, bet ir darbuotojų tarpe, kad jie galėtų labiau pasitikėti savo priimamais sprendimais. Nes daug dalykų visų dalykų tu negali surašyti į aprašus, vis tiek yra individualios situacijos, kada žmogus turi pasitikėti, kad jisai priima teisingą sprendimą. Tai pasitikėjimo auginimas būtų turbūt kitas labai svarbus prioritetas mums ir atpažinimas, gebėjimas atpažinti bet kokios smurto apraiškos, ar tai būtų emocinį smurtą patiriantis vaikas, ar fizinį smurtą, ar seksualinį smurtą patiriantis vaikas, bet kokiose aplinkose, ar tai yra švietimo įstaiga, ar tai yra vaiko dienos centras, ar tai yra kita aplinka, kur vaikas gali leisti laiką, kad darbuotojai, kurie prisiliečia prie vaiko toje aplinkoje, galėtų geriau gebėti atpažinti galimo smurto apraiškas. Tai turbūt 3 tokie dalykai, kuriais norėjau papildyti iššūkių temą. I have a question for media. May I? Because, media for me, all forms of media play a big role. And play a big role because in many countries I am visiting, we are always telling if we need to stop this societal tolerance to violence against children and violence against women. It needs a whole of society approach, and it means also changing the mindset, building on the positive cultural norm. And I know that media have a big role to play. I just have 2 questions for you. Are you working on this issue regarding, not only raising awareness, but speaking about it? And I was following also the media, and I saw that you are covering some scandals. And the second point, when we are dealing with children on the media who are victims, you know that there is a problem of child safeguarding and ethical standards. And I just want to know if this is done, because for me media is not only for covering my visitor, but also you have a big role. So if you can respond, it will be wonderful. Tai aš turėčiau keletą klausimų žiniasklaidai, nes jūs, kaip žinote, žiniasklaida turi labai svarbų vaidmenį, nes mes negalime toleruoti jokių smurto požymių, jokių išraiškų, ir čia žiniasklaida atlieka labai svarbų vaidmenį, nes kai aš lankausi įvairiose šalyse, visur teigiama, kad reikia nutraukti, sustabdyti smurtą prieš vaikus, prieš moteris, taip pat ne tik prieš vaikus. Ir visuomenė tiesiog turi nustoti toleravusi bet kokias galimas tokio smurto apraiškas. Tad norint pasiekti teigiamų pokyčių, reikia keisti visuomenės mentalitetą ir mąstyseną. Taigi jūs, kaip žiniasklaida, tiesiogiai dirbate ir prisiliečiate prie tos problemos,
Ne tik keldami sąmoningumo lygį galimai, bet ir aprašydami kai kurios atvejus. Ir aš pati trumpai žvilgtelėjau į Lietuvos žiniasklaidą, mačiau, kad šiuo metu eteryje tam tikri skandalai vyrauja. Tačiau norėjau paklausti, ar jūs prisidedate kaip nors kaip žiniasklaida, žinote savo vaidmenį, kaip keisti visuomenės požiūrį. Ir dar antras dalykas, kai žiniasklaida aprašo arba nušviečia atvejį, kai vaikas tapo auka, reikia nepamiršti apsaugoti vaiką tokioje situacijoje ir laikytis etikos standartų. Tai kaip reaguojate tokiais atvejais? Tai tokie porą klausimų man jums iš mano pusės. Tai aš nežinau, kaip čia žiniasklaidos, aš esu iš naujienų agentūros banaras, tai man atrodo, kad pas mus šiek tiek kitaip viskas veikia negu galbūt portaluose arba televizijose, bet iš esmės tai taip, man atrodo, kad mes stengiamės atskleisti kuo mažiau duomenų, kadangi tai yra, pavyzdžiui, nepilnamečiai, tai tikrai nieks net nekalba apie jokią vardą pauzę, bet prasme, kadangi galioja griežtos taisyklės, tai kuo mažiau detalių, mūsų agentūrai apskritai nėra aktualu kažkokie tai klikai, laitas, tai mes nesiekiam kažkaip pritraukti kažkokiam skandalingom antraštėm, todėl pas mus dažniausiai yra pateikiami tai faktai, antraštė yra faktas, įžanga yra taip pat dažniausiai faktinė ir tai nėra skirta tam, kad pritraukti kažkokį skaitomumą, kad informuoti žmonės. Tai pagrindinė mūsų misija yra informuoti ir nušviesti, o ne kažkaip pritraukti tą skaitomumą. Bet aš sutinku, kad ta problema egzistuoja ir galbūt kitose žiniasklaidos priemonėse, bet jau aš matau tą problemą ir kad reikia paskelbti ir kad yra labai svarbu, kažkaip gal kartais bandoma išlaviruoti tarp to, kad žmogus skaitytų tą tekstą, kad tas tekstas būtų skaitomas, bet taip pat, kad jis būtų etiškas. Ir kartais man atrodo, kad kai kuriuose žiniasklaidos priemonėse tas etiškumas galbūt yra į antrą planą nustumiamas. Labiau yra kažkaip prioritetizuojamas tas skaitomumas. Nežinau, gal kiti papildyti. Mes esame iš televizijos, tai žinoma, pats veikimo principas televizijos yra šiek tiek kitoks negu naujienų agentūros, bet tikrai taip laikomės mes tų etikos principų, visi laikosi Lietuvoje mūsų žiniasklaidos etikos kodekso, kuris turi tam tikrus savo nuostatus. Ir tikrai visais atvejais kolegijų pritariu ir, pavyzdžiui, esu dariusi kelis reportažus žinioms apie vaikų teisės, apie seksualinį smurtą prieš vaikus. Tai galiu atsakyti, kad į reportažus stengiamės, pavyzdžiui, įtraukti tokius dalykus, kaip padėti tėvams ar globėjams atpažinti tą seksualinį smurtą, pavyzdžiui, jeigu jų vaikas patiria, arba kaip, nežinau, edukacinėje kažkokia aplinkoje mokytojai galėtų atpažinti, kad tas vaikas patiria seksualinį smurtą, tarkim, namuose ar panašiai. Ačiū labai. Thank you very much. Ačiū. Ačiū. Thank you. This I know. Thank you so much. Thank you.